Hello guys. Kas yra? Gerai. Hello guys and welcome to Mo's Kitchen. Literally, Mo's Kitchen. It's been a while since we filmed here, so we decided to make this video a little bit special by simply filming here. Hello Mo. Hello. Ką šiandien gaminsim? Vištienos petukus ir kepsime grilyje. Druska, raudonoji paprika, aitrioji pipirai, vištienos prieskonį, česnakai, džiovytas bazilikas. O čia kas žinai? Žinau. O kas? Mėsa. Kokia? Vištiena. O kaip tada lisvat? Petukai. Gerai. Ir čia rašai. Nu. Tai pirmoji to video dalis tokia bus labiau modarys, o antroji daly bus šiek tiek kitaip. Bus, ne? Jūro. Gali būt. Subersime pirmiausiai česnakus, o kitus prieskonius sumaišysime čia. Subersime prieskonius ir viską gerai išmaišome. Įpilsime aliejaus. Supilsime citrinos sultis. Čia yra 2 šaukštai. Su rankom išį. Ką man su rankom, tai čia įsimaišysiu su 2 šaukštų. Tai iš tikrųjų žiūrovai, pasakykite, ar jums patinka pas močiutę filmuoti video, ar labiau patinka pas mane. Nu tai pas mane tai ta balta virtuvė, pas mama šita. Pas močiutė sena, ne virtuvė. Nu tai kas. Tik vienintelis dalykas, kad tamsu tiesiog, žinai. Medžiai užstoja Romai užtat mano gatvės. Paliksime marinuotis kokias 3 valandas. Vasai čia praeis 3 valandas, kol mes susiruošim. Gerai. Viskas. Ką tu žalią mėsą jau valgai, Mo? Visai. Skanu? Labai skanu. Ar galvoji dar kažką įdėt gal? Nieko, oi. Sako, kaip užkandau, tai labai skanu. Tai gerai, nuo vampyrų labai atsigint. Ką, atvarėmo pas tave į sodybėlę? Gerai. Dabar laikas surinkti grilių. Grilius. Ir tuomet gaminsim. Gerai. Kepsim tiksliau. Gerai, galėsi eiti keptot, pažiūrėsi. Pažiūrėsim. Kaip to čia bus mano. I would like to begin by saying huge thanks for all Patreons for supporting us on Patreon. Because of you, we are able to buy this grill. And, I have never tried grilling, so that will be a challenge, but we'll see how it goes. Tai va, darysim dabar. Darysim, kur pečių daryti. Liepus kelis to visų kibirų tėra, ne? Būtų jau. Va, kiek sveikatos turi, tu pamisi kibirų vandens išpilti. Žmogus atnešu, kai matai. Anyway, we got the fire going, and now we are going to wait. As you can see, Tara is resting here. Labas, Tara. Labas. Labas. Bibliozaurai.
In addition to the grill, we also bought a few accessories, such as this spatula and this thing, a lighter, and a huge fork or something like that. You won't believe what our table is made of. It's actually made of a cart and a big piece of tabletop. Here are more strawberries. Tai mūsų stalą filmuoju. O, kokį draugą susiradai, Mo? Greičiau nukeltų jį nuo mano galvos. Man sunku laikyti galvą net. Milžiniškas, tai palauk parodysiu. Na, tiek to. Palauk, mums. Truputėlį pasiekmedeniausim. Atsipalaiduosim. Tau tai visada atvažiuojam į sodybą, Mo, tik tai dirbti. Taip, ką veiksi, tik tai dirbti atvažiuojam. Tai ilsėkimės, darykim video. Nu, tai gerai, šiandien darom. O pirmadienį eisim į darbą. Hot, Mo. Daržų ravėti. Na jo, pas tai tikrai nėra nei vienos žolės darže. Jo, viskas išravėta. Vištiena, gerai. I think our coals are ready. So we are going to put it on these bars. Aš tai sakau, gal čia? Ar uždėt sakai? Bet pirmą reikia ištepti aliejų. Palauk, leik man, paimk kažką, padėkam savo pasikelsiu. And we are going to oil these bars. So the chicken wouldn't stick so much to them. Yra šiluma, visai neblogai, ne, Mo? And the recipe is not done yet. We are going to do something else. But first we are going to cook it over the fire. Because we are trying grilled food for the first time, I have no idea what we are doing. So because of that, I'm just checking the food every 2 minutes or so to make sure it's fine. So at the moment I have lifted the lid just a little bit. Visai pakepė neblogai. Dabar prasidės naujas etapas. It's not terrible by any means, but a few parts are a little bit too dark, so we are just going to remove them. We are no grilling experts, but, you know, you have to start somewhere. Sriracha sauce and some brown sugar. Mix it. We've made some more. We are going to use part of it with sriracha sauce and part of it with barbecue sauce. Barbecue sauce. Manai, tiek nedaug? Čia tu pusantro šaukšto dėjai. Visą šimtą. Tai labai nepilnus tokius. Nepergyvenk, užteks, pamatysi. Pasibaigšti. Roll it. Čia kelias minutės viskas. Ne, reikia 15 minučių. Nenusišnekėk, aš pažiūrėsiu, kaip tu nuimsi. Gerai, aš irgi pažiūrėsiu. Jo, galėsi imti kaip nori, man tai vienodai šviečia, žinai. Gerai, čia tavo mineralinis. Čia. Va, padažas persismėkės tiesiog per visą vištieną. Nu visai neblogai, mokai, pirmą kartą darant. Visai gerai. Taip. Tai čia ta aštresnė, ne? Taip. O ten su barbecue. Taip. Gerai.
Po to dabar paragaukime. Šitiek dirbai visą dieną, sakai, ne? Na gerai, ragaujam. Ragauk, aš jau ragauju. Gerai. Labai skanu. Dūmas jaučiasi. Ja? Sakė, toks skonis tai vokietį. Laukia. Labai skanu. Nu tikrai gerai. Aš tai patenkintas kaip pavyko. Labai gerai. Paragauk tų, kur turėtų būti aštrus. Ne aštrus. Pamatysi. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalą, pakomentuoti video, palaikinti ir apsvarstyti galimybę mus paremti. Iki kito karto ir iki. Iki. O šitas jau negali ištverti. Jo, gerai kaulų reikia jau. Gerai, šaunam toliau. Nieko čia neliks iš to kilogramo 100 gramų. Jei namo prasidėš, nieko neturėsi, ne? Ne. Daug ryžių įdėsiu, greičiau prisivalgysi. Aš čia išgiūriu, kad tu labai alkanas. And the worst thing about grilling is that cleaning afterwards is much harder compared to cleaning after just a simple meal. But anyway, it's usually worth it. Okay, now I have to turn it off and, do it like a normal person with 2 hands. So, thanks for watching again, and I'll see you next time. If you like what we do, subscribe to our channel and don't forget to turn on the notifications so you wouldn't miss any future videos.